Taip, šis kanalas, mano kanalas. Ir jeigu kažkas čia užsukęs į svečius nuo mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustamus skalbinius ir dar neduok dievė matuotis ant pačių savęs, o paskui dar ir garsiai reikalus komentaruose, kad oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgriežti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išversti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms, individams, gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėju. Šiandien norėčiau šiek tiek pakalbėti apie tai, ką ir kur galima rašyti, skleisti, dalintis informaciją, o ko ir kur geriau net neminėti. Pradžiai gal pasakysiu tokią įžangą, kad viskas skaitmenoje, ir Marius tą gali patvirtinti, yra fiksuojama ir išsaugoma. Kas, kam ir kiek laiko ten fiksuoja ir saugo atskirą temą, bet taip yra. Dar nuo berods 1976 metų, kai Izraelis paleido tokią programą vadinamą Ešaloną, kuris fiksavo visus pokalbius telefoninius, telegrafo pokalbius siunčiamus elektros signalais ir visa kita. Tai vat ir kai kas nors, kam nors rašot tokius dalykus, už kurių, sakykime, vien žinojimą jau gali vzdurnut vas, kaip sakant, pakabinti ant kokio baudžiako, jau nekalbant apie nors civiliaką ar administracinę. Vien už žinojimą, kad jūs žinote, paskui atitinkamai nepranešėt kažkur. Tai vad gali jūs patraukti sistemą, ta, kuri klausosi, seka, fiksuoja visą šitą reikalą. Ir nebūkit naivus, jūs ten rašydami Messengerį, elektroniniam pašte, ten kur nors, kur ten į Facebooką, į Vkontaktę, dar kur nors. Viskas yra skaitoma, viskas yra fiksuojama ir viskas į papkutę sugulama. Ir jeigu jūs esat po sistemos kalpoku, kaip nepatogus kažkas, asmenys, kaip jie sako, tai būkit tikri, kad tokios papkytės apie jūs tai tikrai vedamas. Nors mano subjektyvia nuomonė dabar einama prie to, kad kiekvienas turėtumėt papkutį. Absoliučiai kiekvienas, kaip kad rodoma, kad Kinijai taip neva tai yra. Aš Kinijai nebuvau, nežinau, bet taip rodoma. Tai vat einama prie to total control, kaip sakant. Ir prie ko aš visą šitą vedu? Tai reiškia, rašydami man ten, ką nors panašaus tokį tekstą. Ar girdėjai ten tas? A tu žinai, arba tas ir tas prašė perduot ir visą kitą. Hebra dar sykį sako, visi kas po kalpoku sisteminiu. Reiškia, sistema kaip dirba. Yra toks posakis 5 rankų paspaudimų principų. Reiškia, jeigu kažką ten seka, tai vat, seka ir tą, kam tas ranką paspaudė, po to seka, kam tas sekantis ranką paspaudė ir dar sekantis, taip iki 5 kartų. Dabar turbūt techninės galimybės leidžia iki begalybės kartų. Kiek reikės, tiek ir atseks. Viską ten sudėlioja. Ir gali pasirodyti, kad sudėliojus ten, sakykime, visus tos reikalus, netgi toks tas, taip vadinau, dirbtinio intelekto pajėgumas, kad išsiaiškins, kad koks nors umba iš kokio nors ten Afrikos Kalambibiškio ir koks nors žemaitis gyvenantis prie Skauda kokią nors ten pasirodo, yra tolimi giminės. Netgi taip gali išsiaiškinti. Tai vat, nerašinėkit, bent jau man, nes aš atvirai pasakau, kad aš esu po kalpoku, po sistemos kalpoku ir sistema knysa po manim visais įmanomais būdais, bandydama visus įmanomus variantus, kaip ką nors man prikabinti. Buvo tokių komentarų, čia po to, kai buvo aptarta, kaip ten paminėjo, žodžiu, straipsniuose, vėl tas LRT tyrimas paminėjo mane, ten pripliusavo ir kitus, kurių pažįstu, ir kurių net nepažįstu, ir dar tokius, kurių geriau nepažinočiau. Iš dešinės net Užkuraičio nuotrauką prikabino kaip bratka kokie. Sakau, Volk Tambovskį įmų brat. Tai vat, iš po to buvo tokių komentarų, kad iš kur tu žinai, kad tave seka, o tai bla bla bla. Nu tai vienas pavyzdys toks, kad, sakykime, pas žmonės buvo atliekama krata ir žmonėms
buvo į veidą kišamas ten kaip įrodymas, kaip argumentas, kad jūsgi žinot, jūsgi tame reikale, prisipažinkit, vat kišamas telefono, reiškia, aparatas, kuriame buvo ten messengerio susirašinėjimai, privatus susirašinėjimai tarp žmonių ir kitų jų ten draugų ar giminių. Bet įrodymų tam nėra, nes tai nėra niekur liudininkų užfiksuota, tik tai iš pačių žmonių žodžių. Bet aš galiu pateikti jums tokį įrodymą oficialiai. Tai va dabar atsiverskit tą LRT tyrimą, kuris ten spausdintas buvo internete. Nu, ten nuotraukos tų ten, tarp tų vienų nuotraukų ir mano minimo asmens nuotraukų ir dar netgi Sarmato eilį pripliusuoti. Ir ten yra tam straipsniai paminėtas toks, ne va tai mano susirašinėjimas su Nikolajum Burovu. Nes, lietuviškai patikta, bet jūs suprantat, kad Nikolajus tai lietuviškai nesupranta, ne? Tai 2+2 sudėkim. Reiškia, tas susirašinėjimas yra išverstas iš rusų kalbos lietuvių. Ir vertimas ten pasakysiu, maždaug 80% atitinka tą, kas ten turėtų omeny originaliam rusiškam tekste su tuo, kas išversta lietuviškam ir pateikta, va tai bandominiai numesta. Antras dalykas, tas susirašinėjimas, to mano valdomo asmens, kaip ten pateikia su Nikolajum Burovu ar su Nikolajus Burovo valdomo asmeniu, yra iš tokio tinklapio Vkontakte. Aš ten tik specialiai pasinaudoju to Vkontakte paslaugomis, nes apie Burovą, kai sužinojau, kad jis yra ten Vkontakte ir per tą Vkontakte galima su juo sukontaktuoti daugiau, aš ten ir nesinaudojau to Vkontakte akauntų sukurtų mano asmens. Tai va ten privatus susirašinėjimas, tą ką pateikė tam LRT tyrimui, ten yra iš privataus susirašinėjimo. Iš dviejų žmonių, vyro privataus susirašinėjimo per jų valdomus asmenis pasinaudojant Vkontakte. Ir padarytas vertimas. Tai dabar žiūrėkit. Kas turi teisę ir techninės galimybės eiti į privatų susirašinėjimas? Oficialiai nepažeidžiant įstatymų, ką? Tai aišku, kad spec kontoras, ne? Bet dabar man pasakykit, kas per spec kontorą yra LRT tyrimai, kad iki jų šitą informaciją ateina, kad jie gali pateikti tą susirašinėjimą su vertimu. Vat kas per spec kontorą čia? Kokiam departamentui čia prigulė? Tai kokia išvada daroma? Tai vat prie tų 2+2 dar 2 pridėkim, jeigu tai žiūrėk. Tai arba ta LRT tyrimai yra konkrečiai tiesiogiai kokia nors ten departamento projektas, valdomas konkrečiai nurodymai numetami ir visa ta informacija iš privačių susirašinėjimų numetama jiems, o jūs rašykit negalvo. Arba čia pas departamentas prisidengęs to LRT tyrimo rašo, bet taip durnai išsiduoti. Aš nežinau, koks ten įstatymas ar konstitucijos jau straipsnis pažeidžiamas dėl privatumo ar susirašinėjimo privataus neliečiamybės, čia jūs komentaruose galėsit pakomentuoti, aš jau nebesikišu. Bet kad privatumo elektroniniai erdvėje susirašinėjant privačiai nėra, man jau seniai aišku. Tai tik primenu tiems, kam neaišku, kad nėra to privatumo susirašinėjant elektroniniai erdvėje. Tikrai jo nėra. Taip kad žiūrėkit, ką ir kam rašot. Pasistengit taip, kad nepakištumėt kiaulės tiem, kam rašot. Paaiško, kad tie, kas jums parašė, kad nedaug dievė jums pakištų kiaulę. Paskui labai sunku nusigramdyti tos šūdus visus. Labai sunku. Taip kad nebūkit naivus, paslapčių šiais laikais elektroninėje erdvėje niekam nuo nieko nebėra. Turėkit tai omeny.